Mes su jumis išnagrinėjame nemažą kiekį instrumentų, kurie dideliam žmonių kiekiui padeda uždirbti tarp bankinėje valiutų rinkoje. Į sieną vynį galima įkalti plaktuku, galima tam paimti kastuvą, tam galima panaudoti ir plytą, lygiai taip pat ir čia. Pelną iš sandorių galima gauti slankiųjų vidurkių, Fibonacci lygių ir daugelį kitų skirtingų instrumentų pagalba. Jūsų užduotis susideda tik iš to, kad pasirinktumėt būtent tą, kuris jums padės, o netrukdys. Todėl pakankamai detaliai išsinagrinėkite, galbūt dar kartą peržiūrėkite šią medžiagą, jei kažkas buvo neaišku, pasirinkite būtent tai, kas jums padės ir neš pelną, ir prekiaukite, gaukite pelną ir uždirbkite. Ties tuo mūsų bendravimą ir baigsime. Linkiu jums pažangos prekyboje, o taip pat sėkmės. Sėkmė, aišku, nėra pagrindas mūsų darbe, tačiau ji padeda. Su ją dirbti visgi truputį paprasčiau. Todėl dar kartą linkiu sėkmės. Visiems dėkoju ir iki pasimatymo.